Vilniuje rastas kraupus radinys. Dukters kambarį tvarkantys tėvai po lovą pamatė į maišelį įgrūstą kūdikio lavonėlį. Pirminiais duomenimis kūdikis gali būti miręs prieš 2 savaites. Policijai popietę pranešta, kad Dvarčinių kvartale nuosavame name rasti ir tik pradėję kūdikio palaikai. Atvykusiems pareigūnams namo šeimininkai iškart pasakė, kad jau kurį laiką nematė kartu su jais retkarčiais gyvenančios dukters. Jinai yra, sakė, kad apkūnoka, stambaus kūno sudėjimo, todėl nepastebėjo to. Įtarimas buvo, bet nepastebėjo. Ar pirmas jos vaikas? Ne, jie turi 2 mergaitės. Ji namuose nesirodydavo, kūdikiu nesirūpindavo, todėl buvo atimtos motinystės teisės. Tada vaikus ėmė globoti jos tėvai Jūra ir Janė. Buvo pasakyta, kad kai pradės normaliai gyventi, dirbti, tada atiduos. Nemanau, kad ji nužudė, gal jį paprasčiausiai paliko. Matėte, kad ji laukėsi? Net. Ne, visai nebuvo matyti. Mums visiems šokas. Visi šokė. Netrukus ji buvo rasta bute pas draugus ir sulaikyta.